Lietuvos muzikos padangėje sužibo nauja žvaigždė. Igoris Jarmolenka. Jau dabar lyginamas su ryškiausiais Rusijos atlikėjais Filipu Kirkorovu, Nikolajumi Baskovu ir kitais. Tačiau Igoris nesitapatina su nei vienu iš jų, nes jis unikalus ir nepakartojamas. Baskovas toks pusiau operinis žmogus. Nors kaip paimtas žmogus iš operos ir įdėtas į estradą. Ir geras miksas gavosi su Baskovu. Ir labai pavyko tas projektas su juo. Jeigu paimt mūsų lietuvišką estradą ir rusišką, tai ten gal daugiau tokių spalvų, nes tokie atlikėjai ryškus. Nors Igoris dainininko karjerą pradėjo vos prieš keletą metų, didžiuotis jau yra kuo. Štai, ką tik Turkijoje vykusiame tarptautinėme konkurse laimėtas aukso medalis. O čia pirmasis Igorio albumas. Viršelis išties įspūdingas. Ir tai tik pradžia, intriguoja dainininkas. Kažkaip draugų kompanija tokia linksma dainuojančia pasitaikė, draugai tokie linksmi, daug renginių su muzikantais, suėmimų ir aš paėmiau ir pabandžiau. O kai pabandžiau, kai kurie sako, o, tau pavyksta. Kopti į didžiosios scenos aukštumas Igoris sumanė tada, kai gyvenimas jau buvo, liaudiškai tariant, sutvarkytas. Įsuktas verslas, šeimai pastatyti dideli ir labai prabangus namai. Turėdamas daugybę laisvo laiko, Igoris prisiminė, kad labai mėgsta dainuoti. Taigi vyras investavo nemažą sumą į vokalo pamokas ir netrukus jau koncertavo kartu su garsiausiais lietuviškosios estrados atlikėjais. Jeigu man tai reikia, kad aš pradėsiu dirbti ir duoną valgyti būtent iš dainų. Nu tai kodėl nereikia tada jau investuoti stipriai. Paimt prodiuserį, paimt gerą studiją, netgi nebūtinai Lietuvoje. Taip, jeigu yra reikalas. Sulaukęs daugybės aplodismentų bei pagirimų, Igoris nutarė, jog jam reikia ir profesionalo pagalbos. Dainininku tapusi klestinti verslininką ėmė globoti prodiuseris dirbantis su pačiu Radžiu. Maža to, Igoris ir Radžis kone geriausi bičiuliai. Vyras puikiai pažįsta ir Ingą Valinskienę, ir Vitalijų Cololo, ir Raisą Šarkienę, ir kitas mūsų įžymybės, su kuriomis šį vyrą suvedė verslas. Įkurti verslą man pavyko. O paskui jau čia mano pramoga, tas dainavimas. Todėl man įdomu visą laiką pabendrauti. Tie, kurie ateina pas mane į svečius. Igoris – populiarių maitinimo įstaigų vadovas. Nors verslo pradžia nebuvo lengva, šiandien jis gali sau leisti beveik viską. Egzotiškos kelionės, įspūdingi namai su 10 000 kainuojančiais sietynais, prabangiais paveikslais ir karališku interjeru. Tiesa, savo rūmose Igoris karaliauja ne vienas. Kartu gyvena mylima žmona, Dženeta ir 3 jų 2 vaikai. Jeigu mes bijosim apkalbų, tai gal į gatvę reiktų neišeiti iš namų. Bet reikia turėti savo protą. Kiek yra žmonių, tiek yra nuomonė. Aš manau, kad man problemų nėra dėl šito. Tai buvo pirmoji pažintis su Igorioku, save vadinančiu Igoriu Jarmolenka. Vyras nebejoja. Kaip kometa įskriejęs į tikrų žvaigždžių orbitą, čia jis sėkmingai suksis ir toliau. Ne tik Lietuvoje, bet ir Rusijoje. Taigi laukiame intriguojančių naujienų iš dainininkų virtusio verslininko repertuaro.